Labas, ar žinote, kad jūsų prezidentas, tai Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda, netrukus atvyks į Japoniją, arba jau atvyko į Japoniją, nežinau, nes sakoma, kad nuo 21 dienos iki 24 dienos jį Gitanas Nausėda bus Japonijoje. Su žimona Diana Nausėdiene ir dar 26 Lietuvos įmonių delegacijos bus Japonijoje. Ir kiek žinoma, pastraisi, kai su oficialiu vizitu Lietuvos prezidentas lankėsi Japonijoje 2001 metais, todėl tai prieš 18 metų, labai tai seniai. Aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau Lietuvos prezidentas vadovas vėl grįžau į Japoniją su oficialiu vizitu. O iš tikrųjų, praėjusiais metais Lietuvos premjeras Saulius Skvernelis atvyko į Japoniją, lankėsi Japonijoje. Bet prezidentas 18 metus nebuvo. O pirmiausia, jie atvyks į Japoniją, nes yra pakviesti į imperatoriaus žengimo sostą ceremoniją ir šventinius renginius. Ar žinote, kad šių metų gegužėje Japonijos imperatorius keitės ir dabartinis imperatorius yra Naruhito? Anksčiau aš sukūriau video apie tai, todėl pažiūrėkite mano seną video, kuris buvo skurtas šių metų gegužėje arba balandžioje, nežinau, neprisiminu. Bet tik iš tikrųjų pati ceremonija yra atidėta į lapkričio 10 dieną. Tai dėl taifūno, kuris buvo Japonijoje prieš savaitės. Ši ceremonija, kitaip sakant, paradas. Ir man atrodo, kad šiame parade tik imperatorius ir imperatorienė, tai jo žmona, važiuojantį mašiną šalies žmonėms tik majuoja ranką su šipsena, galbūt. Bet sakoma, kad kiti šventiniai renginiai vyks kaip ankstesnėme plane. Todėl prezidentas Gitanas Nausėda dalyvaus šiuose renginiuose. O šis paradas turėjo būti rytoj, 22 dieną. Ir galbūt šventiniai renginiai irgi bus rytoj. Ir be to, prezidentas Gitanas Nausėda skirs daugiausia dėmesio dvišalių politinių, ekonominių ir kultūrinių santykių su Japonija stiprinimui. Pavyzdžiui, Japonijos sostinėje Tokijoje turi susitikimą su Japonijos ministru pirmininku Shinzo Abe. Galbūt tai bus šis susitikimas bus šiandien. O aš girdžiau, kad Japonijos vadovas Shinzo Abe turi šiandien net 23 susitikimus su kitų šalių vadovais, nes šie vadovai iš kitų šalių atvyks į Japoniją, kad dalyvautų šiuose renginiuose, šventiniuose renginiuose. Ir vienas iš vadovų yra Gitanas Nausėda. O sakoma, kad šiame pokalbyje bus aptariama ta, kaip suaktyvinti šalių tarpų savo prekybos santykius, pritraukti Japonijos verslo investicijas į Lietuvą ir stiprinti mokslo ir aukštųjų technologijų įmonių ryšius.
Obe Japonijos vadovo matysi su elektrininės komercijos ir finansinių technologijų įmonės Rakuten vadovu. O ši įmonė Rakuten yra viena didžiausių kompanijų Japonijoje ir visiems Japonijams tai labai žinoma, gera žinoma. Todėl tai tikrai didelė įmonė. Ir po to, galbūt nuo 23 dienos, prezidentas irgi aplankys kitą prefektūrą, Gifu. Gifu prefektūra yra Japonijos centre. Šios prefektūros dydis yra gan didelis, bet tam gyvena labai mažai žmonių ir nėra didelių miestų. Daugiausia dalis šios prefektūros yra kalnų, bet ten gamta yra labai graži, tikrai graži, bet ši prefektūra ne taip žinoma, nepopuliari. Nu, tada kodėl Lietuvos prezidentas atvyks į Gifu prefektūrą? Tai nes ši prefektūra yra Sugiharos gimtinė vieta. Nežinau, galbūt žinote apie Chune Sugihara. Tai jis buvo kažkada buvo Japonijos diplomatas ir antrojo pasaulinio karo metais jis gyveno Kaune, no, dirbo Japonijos konsulate ir tada jis padėjo apie 6000 žydų pabėgti iš Europos išduodamas tranzitinės Japonijos vizas. Ir Gitanas Nausėda Gifu prefektūroje lankys Chune Sugiharos muziejų ir turi kažkokį renginį, aš nežinau kažkokį, neprisiminu. O pagal kažkokias žinias, prezidentas apsilankys Chune Sugiharos memorialiniame muziejuje Jautsu miestas, nežinau kur yra. Padėsiu keliu prie šio Kaune dirbusio ir antrojo pasaulio karo metais žmonės gelbėjusio Japonų diplomato paminklo. Ir beto prezidentas Gitanas Nausėda lankys Gifu prefektūros universitete ir skaitys paskaitą Lietuva ir Japonija kelias pirmin. Ir susitiks su universitetų vadovu Hisataka Moriwaku bei Gifu prefektūros gubernatoriumi Hajime Furuta. O sakoma, kad tai irgi rašyta, kad pirmajai poniai numatyta atskira programa. Ji lankėsi tokio mokykloje ir puoselėjančioje santykius su Lietuva. Bei K.O. universitete. K.O. universitetas tai yra labai geras universitetas, kuris yra Tokijo prefektūroje. Irgi lankysis ligoninėje ir taip toliau. Tai viskas apie vizitą, oficialį vizitą. Gitano Nausėdo ir jo žmonos ir 26 Lietuvos įmonių delegacijos. Tai tikrai džiugiu. Aš labai, man tai labai džiugiu, kad Lietuvos prezidentas vadovas lankys Japonijoje. Tai viskas šiandien. Ačiū labai ir iki pasimatymo.